I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning. And this is just... Man kažkaip smagu pažiūrėti, pamatyti tą techniką, kur žmonės sugalvojo, kaip galima pagerinti darbą. Prisimenu visokios statybos, anksčiau kai būdavo pastolius kelia, dar kažkas, dabar visokia technika yra pasikelt paprastą mygtuką, spaudė keliasi, kur reikia iškasti griovį, ar ką, siaurą kokią, ar stulpoj, stulpelį kokią vietą. Dabar yra graštas, paspaudė mygtuką, grėžė, nesunku valdyti, net asistentai išbandė Vaidis. Tai jau sako, jau galėčiau dirbti viską, kabina su to kranu ir stumda. Žodžiu, paprasta, bet labai žmonėm palengvina. Tai aš galvoju, kad čia yra didžiulė paspirtis žmonėm ir puiki firma. O davė pasivažinėti aikšteliai su technika, kuri pirmą kartą irgi teko su tokiam technikam važinėti, tai visai smagu, paskui pakėlė į viršų su tokio aparatu, nežinau kaip jie vadinasi, irgi pamatėm Šiaulius iš viršaus. Smagu. Labiausiai tai turbūt kai iškėlė į viršų, ten, aš nežinau kiek ten, 24 atrodo metrus į viršų, tai va čia tas turbūt smagiausiai buvo. A, ne, neteko nei vairuoti ten to, kur kelininkai tais aparatais naudojas, nei su to pačiu iškėlėmus į viršų, tai irgi pirmą kartą viskas čia ką darėm. Įspūdžiai labai geri iš tikro, labai maloniai šiltai priėmė mus čia šitie darbininkai, labai viską įdomi ir taip gerai išaiškino, parodė. Nežinau, iš tikro labai patiko su tais su to mašinom pasivažinėt, su keltuvais pasikelti, pasikėlėme 18 metrų aukštį ir po to dar buvo kitas keltuvas į 26 metrų aukštį pasikėlėm, tai iš tikro labai graži ir panorama matosi ir labai viskas įdomu. Aišku, biškai neaugu gal, bet iš tikro labai tokia gera energija, labai gerai pozityvi, viskas smagiai. Nežinau, tikrai buvo labai įdomu sužinoti, kaip jie juda visą darbo specifiką sužinoti ir tikrai labai patiko. Ne, iš tikro, nelabai esu prisirišęs prie tokių darbų, tai nežinau, nieko negaliu sulinginti, nebent žolę anksčiau pjaudavau namuose ir viskas, daugiau nieko nedirbdavau. Tai ačiū krepšinio komandai, kuris susirinko į mūsų patalpas, mūsų žaidimų aikštelę, kurie pati pačiupinėjo mūsų žaisliukus. Kaip ir minėjau, maži vaikai maži žaislai, dideli vaikai prabangesni žaislai. Manau, kad įspūdžių buvo visiems ir mum buvo tikrai faina supažindinti, kad jie pajaustų, pamatytų ir kviečiame visus aplankyti mus. Tikrai pasidalinsime savo žiniomis, suteiksime išskirtinę informaciją apie techniką, jos galimybės ir tie darbai, kuriuos jūs planuoja, tikrai bus padaryti greičiau, sparčiau ir kokybiškai. Ačiū komandai, ačiū jums visiems.